Give me a pistol. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Judesių nedaryt. Viskas bus gerai. Gerai. Man dar reikia šitą padaryt. Mums pavyko. Čia vėl šito formato bairiai, kad šiandien nėra starto. Čia reikia tiesiog pradėti šnekėti ir po to perklausant kažkada nukirpsim. Tai aš norėčiau pradėti nuo to, kad išsiaiškinti apie tavo šitą statusą. tu dabar esi suaugusių rinktinėje. Kelintą sezoną jau esi kaip jau suaugusių rinktinėje? Oficialiai kaip jau suaugusių rinktinėje esu porą metų tik tais. Bet suaugusių rinktinėje galima priklausyti ir tuomet, kuomet esi nepilnametis, jeigu tavo rezultatai yra tikrai aukšto lygio. Tai bendrai suaugusių rinktinėje priklausau, turbūt kokie, gal bijau sumeluot, 7 metai. Oho. 8, taip. Tai čia perkelta per klasę buvo ne kartą. Nu jo, prašoku. Oho. Ne, šiaip vienu metu priklausant jaunimo rinktinėm, jaunučio gal nelabai, bet jau jaunimas jau gali to pačiu ir priklausyti suaugusių rinktiniai. Tai tu dabar specializuojasi 400 metrų bėgime ir 400 su barjerais. Taip, pastaroji rungty, tai aš esu dar tik labai šviežiai pradėjęs, pernai metais tik tais pradėjau šią rungtį, kaip ir propaguoti, galima tai pasakyti, tai kol kas dar čia esu labai šviežia, dar man kartais nesijaučiu taip jauki sakydama, vadinama save barjerininkė, nes dažniausiai, kas bėga su barjerais, tai vadinami barjerininkais, tai aš kaip dar nelabai jauki jaučiuosi taip sakydama, bet vis dėlto jau po biškį turiu pratintis, nes jaučiu, kad tai tikrai bus viena iš pagrindinių rungčių, kurioje aš tikrai dar, manau, pasirodysiu. Tai tu esi tokia bėgikė, iš esmės. Taip, lengvatlete reikia, taip, visą gyvenimą visur bėgant. Taip, pas tave yra, nėra plataus spektro šitoje srityje lengvosios atletikos. Tu tik taip pagrindė darai bėgį. Jo, pagrindė yra bėgimas, taip, čia jau nieko, taip, dviračio neišrasi, pagrindė yra bėgimas. Labai, čia labai yra įdomi vieta, nes tu esi tokia turbūt labiausiai iš klasikinių sportų, na, bėgimas yra toks paprasčiausias. Atrodo, paprasčiausias sportas, kurį galima daryti ir kurį galėjo žmonės daryti nuo tada, kada egzistavo žmonės. Tu visada galėjai bėgti. Taip, be abejo, taip tas paprastas primityvus bėgimas, jis tikrai ten nereikalauja nieko ten labai didelių išmonių ar kažkokių tenais žinojimų mokslinių, bet vėlgi, lendant kuo giliau mišką, to daugiau malkų randam, ar ne? Tai lygiai taip pat ir profesionaliam sporte atrodo bėgimas, ką čia bedarysi, tik bėgsi ir bėgsi, bet vis dėlto už viso to slypi dar begalė daug visokių techninių dalykų, nes vien tiek paprastai bėgti neužtenka, reikia žinoti, kaip bėgti, kad bėgtum saugiai, saugodamas savo sąnarius, kūną ir visą kitą, tai kaip minėjau. Kuo gilinį mišką, to daugiau malkų. Kiek metų tu jau bėgime? Jau, taip paskaičiaus, tai apie 13 metų turbūt. Taip, kad sportuoju lengvai atletiką, o kad jau taip profesionaliai žinau, kad profesionaliai sportuočiau, kad jau žinojau, kad čia jau viskas, aš noriu tai daryti kaip profesija, nežinau, čia galima pavadinti profesiją, tai apie turbūt 9, nuo 2011 metų. Tai čia didelė dalis tavo gyvenimo tame ir buvo praleista. Realiai tai taip, iš tikrųjų, visas pagrindė, visa paauglystė ir vat jau jai suaugusių gyvenimą viskas sukasi aplink lengvai atletiką. Ir kodėl tai labai yra įdomu, nes tu esi iš šeimos, kurioje tikrai nėra tradiciniai sportai. Taip. Tavo tėtis yra žinomas labai kaitu. Ir visų vandens sportų pasaulyje benzas, taip, apie kurį yra legendų daug. Taip, gyva legenda. Taip, ir tavo brolis yra vienas iš geriausių Lietuvos snowboarderių. Taip, taip. O tu nesi
nuėjusi bėgimo keliais. Taip, kas buvo... yra, kad iš tokios atrodo šeimos tu nuėjai į labiausiai klasikinį sportą. Na taip, galbūt taip atrodo, nelabai derinasi, turbūt tie visi ekstremalų sportai ir ką pasirinkau lengvą atletiką. Buvo iš tikrųjų momentas, kada aš dubliavau tiek su snieglentėm liktais žengiau į profesionalų sportą, tiek lengvojo atletikoje žygiavau koją kojon kartu su lengvojo atletika, bet atėjo tas taškas, kada aš turėjau pasirinkti, nes vis dėlto snieglenčių sportas tikrai yra ganėtinai rizikinga sporto šaka, ekstremali sporto šaka, traumų tikimybė tikrai yra nežmoniškai didelė. Dėl to teko, vis dėlto aš nusprendžiau, kad reikėtų pasirinkti vieną, nes vis dėlto dviejų kėdžių neapsėsi ir norint kažką padaryti gerai, tai reikėtų susikoncentruoti vieną ir kažkaip vis dėlto prie širdies labiau liko turbūt lengvoja atletika. Ir tu tą lengvojo atletikoje nuo nulio per šituos visus metus nuėjai iki Lietuvos rinktinės ir dabar jau taikysi į Tokijo olimpinę žaidynės. Taip, taip. Iš pradžių tai galbūt nebuvo kaip tas tikslas toksai, bet tai metams einant, pamačius, kad vis dėlto man tikrai sekasi, galbūt aš šito talento turiu, tai ir tas olimpinės ir taip kaip ir patapo tas pagrindinis tikslas turbūt. Talentas bėgime. Labai įdomiai paminėjai, kas yra talentas bėgime, nes atrodo, kas yra talentas pienine, visi įsivaizduoja. Bet kas yra talentas, ką reiškia talentas bėgime, ką jis duoda, nes... Na, turbūt kiekvienas turi skirtingą, ar ne, ateinantį bėgimą, vat, aš jau ir pati pradedu matyti, kai matau vaikus besitreniruojančius, kurie turi tą vadinamą įtraukimą ir kurie jo neturi. Tai labai matosi akivaizdžiai, kuomet vaikas bėga ir tu matai, kad jisai tiesiog vos liesdamas žemė bėgo, kitas vaikas vos nesugriuvęs, jinai šlepsi ir vos pasivelka. Tai va, turbūt tas vaikas yra daugiau apdovanotas kažkokiam sportiniam savybėm. Aišku, su teisingu trenerių darbu galima išugdyti daug iš bet kokio žmogaus, kuris nemoka bėgti. Bet vėl nemoka bėgti. Tai tas talentas galbūt yra tas toksai genuose dalykas, ar ne, turbūt, kas iš tėvų atėjo, gal to turi didesnį ištvermę negu kitas, negu kitas sportininkas. Galbūt esi greitesnis negu kitas sportininkas, iš esmės tau gal reikia mažiau darbo, mažiau pastangų įdėti tam tikrose treniruočių dalyse. Tai tas talentas, jisai nėra, kad būtent tik greičiau bėgi arba tik gali ilgiau bėgti. Jisai pasiskirsto, turbūt, ar ne, vienas šoklesnis, kitas gal stipresnis, toliau gali numesti kažkokią įrankį, ar ne. Tai turbūt taip treneriai ir atsirenka, ar ne, jaunuosius talentus, kurie labiau kurioje srity pasižymi. Bet vis tiek tas talentas labiausiai turi pasireikšti treniruočių metu, nes varžybos yra tik tai pats jau galutinis kelionės taškas. Jo, čia jau kaip ir tas vaisius, tas kintas. O ta visa kelionė, kurioje reikia ir savo charakterį rodyti ir atiduoti duoklę darbui. Tai yra padaroma daugybę mėnesių prieš tai. Kiek laiko tau trunka pasiruošti varžybą? Iš, tarkime, jau nuo tos turimos geros fizinės formos, vat dar šitas pasiruošimas, būtent jeigu turi omenyje varžybas ir koncentruojasi į, tarkime, į olimpinės, nuo kada tu pradedi treniruotis olimpinėms? Iš tiesų, tas pats pasirengimas, jisai vyksta labai palaipsniui ir tikrai užtrunka labai ilgai. Olimpinėms aš ruošiuosi jau dabar. Jau dabar yra visos treniruočių planas sustatytas taip, kad visa tai, ką aš dabar padarysiu, kad man visas mano kūnas būtų paruoštas atlaikyti visą žiemos sezoną, tai yra uždarų patalpų sezoną, nes laukia tiek Europos, tiek pasaulio čempionatai. Ir tuo pačiu pavasarį vėl iš naujo pradėti pasiruošimą, bet kad jisai būtų pradėtas ne nuo nulio kaip rudenį ar ne, kad ta visa bazė padėta rudenį, jinai man atlaikytų tiek pavasarį ir visą vasarą iki olimpinių. Tai tas pasiruošimas eina tokiais ciklais. Tai jisai nėra nei mėnesį, nei du. Jisai net negaliu pasakyti, kad metai iki olimpinių. Iš tiesų ruošiamasi realiai yra visą gyvenimą. Jeigu kuomet sportininkas nusprendžia, kad jisai nori užsimti to profesionaliai, tai treneris jį po truputį ir pradeda ruošti būtent nuo tos minutės, kuomet sportininkas kaip ir nusprendžia, kad jis nori siekti būtent tų aukštumų. Ir tu dabar pagrinde dirbi Ispanijoje su treneriu. Taip, kadangi mano treneris yra ispanas, tai aš tikrai didžią laiko dalį praleidžiu būtent tenais, nes priklausau ispanų klubui ir kartu treniruojasi su savo Ispanijos klubu Valencijos mieste. Kaip tu patekai iki to klubo? Kaip
kokia buvo ta visa kelionė, kai kol tu tapai va, šito Ispanijos klubo atstovė ir jau, kai turiu profesionalų trenerį, ruošiesi olimpinėmis, nes toks atrodo, tu pati esi iš Vilniaus? Taip, aš esu iš Vilniaus. Tai irgi iš Lietuvos, iš Vilniaus, vat kelionė iki Ispanijos klubo, nes tu pradėjai sportuoti Vilniuje. Taip, aš viską pradėjau, visą savo sportinę karjerą pradėjau būtent Vilniuje. O kaip iš kitos Ispanijos nukeliavau, tai viena geriausia Lietuvos trišuolininkių, Dovilė Dzindzaletaitė, dabar jau Dovilė Kilti, jinai tuo metu treniravosi Ispanijoje, būtent pas tą trenerį, su kuriuo dabar aš dirbu. Ir jinai kažkaip, aš tais metais, čia buvo 2015 metai, aš svaršiau tarp vykimo į Ameriką sportuoti su stipendija, sportuoti ir mokytis. Iš tikrųjų, neturėjau kitą variantą. Aš tikrųjų laikiausi įvairius testus, pildžiausi dokumentus, kad jau vykti į Ameriką, bet Europos iki 23 čempionate Davilė manęs paklausė, ar aš nenorėčiau atvykti pas ją į Ispaniją su jos treneriu, pabandyti pasportuoti, padirbti kartu. Ir aš taip kažkaip pasvarščiau, kad galbūt Ameriką šiek tiek pabijau, galbūt šiek tiek per toli, ir galvoju Ispanija, gal šiek tiek bus arčiau namų, bet be abejo, Ispanija buvo viena kliūtelė, kad aš visiškai nekalbėjau ispaniškai. Mm-hmm. O treneris anglų kalba labai, labai, labai sunkiai šnekėjo. Bet vis dėlto aš pasiryžau ir išvykau į Ispaniją. Ir va, 2015 metų rugsėjo 5 dieną aš išskridau į Ispaniją, visiškai nemokėdama ispanų kalbos. Ir atsimenu, nusipirkau, kur ten galima, tos knygelės būna, kur išmokti ispanų kalbą ten per, nežinau, 5 dienas, maždaug taip. Tai va, visą tą skrydį, kol skrydau aš į Ispaniją, mokinausi bent kažkokius pagrindus, kad bent mokėt kaip prisistatyti savo vardą, pasakyti ir ten suskaičiuoti, jeigu kaip 5 ar 10. Tai čia toksai buvo, nepasakyčiau, kad spontaniškas, bet tokia avantiūra. Wow, geras. Jo. Tai va, teko išmokti ispanų kalbą. Išmokai? Taip, ir dabar iš tikrųjų tikrai kalbu, man tai atrodo ir daug kas sako, kad kalbu tikrai jau ganėtinai sklandžiai. O. Tai va. Puikiai. Buenas tardes. Išmokai ir kalbą, ir į olimpiadą važiuoji, nu super. Dar nevažiuoju, bet tikiuosi, darau viską, kad išvažiuočiau. Važiuosi. Man atrodo važiuosi. O kaip tau, kai tu šone visą gyvenimą matėjai šituos ekstremalius sportus ir lyginant vat, su tuo su bėgimu, čia man yra įdomiausia turbūt tema, kad vat, tie lengvoji atletika, tą ką mes matome olimpinėse, tą ką mes įpratę esame matyti į tiesioginės transliacijas per LRT, tai yra vat, tie didieji sporto renginiai ir yra action sportsai, tavo, visa tavo aplinka. Šeimos ir draugų įtariu irgi daug yra iš šitos sferos. Ir kaip va šitie du, va, nes tu ir pati ėjai į vienu momentu, tu ėjai į snieglintis, tu ir pati kaituoji ir slidės, snieglintis, sniegas, visi šitie dalykai tau nėra svetimi. Taip, taip, taip. Man labai įdomus va skirtumas tarp šitų sporto šakų, nes jūsų pasiruošimas iki olimpinių trunka metai kažkiek. O dažnu atveju šitos ekstremaliuose sportuose pasiruošimo būna daug mažiau. Tai yra labai skirtingas prieimas prie, atrodo, to paties tikslo. Na, taip, iš tiesų galbūt lengvoji atletika yra vienas iš tų sportų, kur tikrai reikalauja labai, labai, labai daug atidavimo savęs, labai paukoti labai daug savo laiko, labai daug kažkokių pomėgių, ar ne. Tikrai turi aukoti, turi suprast, kad tau teks paukoti tikrai nemažai vardant to, ką tu nori pasiekti. Bet vėlgi, disciplina. Jį reikalauja siaubingai daug disciplinos. Siaubingai daug disciplinos, tikrai. Bet vėlgi, kadangi aš turiu brolį, kuris irgi pretenduoja į žiemos olimpines žaidynes, tai aš vėlgi galiu pasakyti, kad bet kokiam profesionaliam sporte, norint pasiekti aukštumų ar ne, va, tarkim, kaip išvykti olimpinės, ar galbūt pasirodyti gerai kažkokiam pasaulio čempionate, visur viskas reikalauja tikrai, galbūt ne tokios didelės disciplinos, nes vėlgi tai nėra ištvermės sportas, tai labiau yra techninis sportas, bet vėlgi fizinis pasiruošimas, jis bet kokiu atveju turi būti, ir kūną reikia paruošti, nes vėlgi tai yra traumingas sportas, labai didelis impaktas yra, nusileidimai viskas, tai tavo kūnas vėlgi turi būti paruoštas visokiem šokam, ar ne, nes jeigu tu toksai visas nuo kompo atsistosi ir eisi pradėsi čiuošti, tai vėlgi, ar ne, klausimas, kaip tau pavyks kažkokį tai savo programą išpildyti.
Tai turbūt, jo, kad turbūt kiekvienam sportui realiai norint pasiekti, reikia dirbti daug ir įdėti daug darbo ir turbūt pasverti, ką tu pasirinkti, ar geriau išėjti kažkur su draugais pasėdėti, ar vis dėlto paukoti tą laiką ir turbūt salį kažką padirbti daugiau, ar ne? Šitie yra sunkus iš pasirinkimai? Iš pradžių, galbūt pačioj pradžioj, kuomet dar ten gal labiau paauglys, tai kitaip atrodo, eina savo, čia visi varo, aš čia turiu tą treniruotę varyti ir taip kažkaip būdavo tų tokių minčių, bet tada su laiku labai greitai atsibarstė draugų ratas ir liko būtent tie visi artimiausi draugai, su kuriais turi tų bendrų interesų. Atkrito visi draugai, kurie nebuvo kažkaip susiję su sportu, kurie nelabai domėjosi to sportu, jiem atrodė, kad čia ne tai, kad švaistai laiką, bet tiesiog jau labai daug savęs atduodi ir tai niekur neini, niekad nebūni su draugais. Ir galbūt tas man iš tikrųjų padėjo atrasti tuos tą tikrą draugų ratą artimą, kurie mane supranta, visą laiką palaikys mane ir nereikia man su jais kiekvieną savaitę ar ten kiekvieną dieną kažkur eiti, išeiti, suskambinti, susirašyti, ten kartą per mėnesį jau užtenka susitikti, pabendrauti ir būna tiesiog fantastika. Nes tai, jie supranta, ką tu darai. Jie supranta ir galbūt tiesiog pradė daugiau vertinti tokius dalykus, kuomet turi tik vieną dieną laisvą per savaitę, tai yra sekmadienis ir turi tą dieną kažkaip, ja taip vertinė, kaip nežinau, kaip turbūt žmogus, kuris laikosi dietos ir negali valgyti saldainių, tas vienas saldainis per dieną jam turbūt yra nežmoniškai skanus, ne? Kaip kitam žmogui, kuris ten jos valgo po 20 per dieną, jam čia jau, žinai, kasdienybė atrodo. Tai jo, tas atsiranda, kad tokius mažus dalykus labai, labai pradedi vertinti ir juos taip, nežinau, cherish, kaip anglų kalba yra, taip branginti. Taip. Čia irgi geras labai pliusas šitų sportų ir šitos disciplinos, kad jos jį pravalo šitą, jo. Nuveda tokiu keliu, kur aplink tave visgi susidaro, tas draugų ratas ir ta aplinka, kuri leidžia tau tobulėti ir kurie nori iš tiesų, kad taip, tu nes kažką pasiektum. Ta disciplina įveda tam tikros monotonijos, nes vėlgi tai yra mano dienotvarkė ryte. Atsikeli, pavalgai, treniruoti, grįžti, pavalgai, pailsi, antrą treniruoti, pavakarieniau ir miegoti. Ir taip realiai yra 6 dienos per savaitę. Ir tik sekmanis būna laisvas. Tai ta monotonija, jinai tikrai kartais pradeda nusibosti ir jau norisi kažką, jau atrodo jau viskas, kam aš čia tai darau, kokio čia velnio. Bet kažkaip paskui prisimeni, dėl ko tu darai, prisimeni tas visas geras akimirkas, tas varžybų jaudulį, tuos gerus rezultatus ir da gerai, viskas žinau, supratau, važiuojam toliau. Ir va ta vieną dieną per savaitę, ar kartais būna 2 dienas per savaitę duoda poilsį, tai va tada išeini kažkur biškį prasiblaškai, va galbūt su draugais susitinki, ar daugiau su šeima praleidi laiką, ar tiesiog užtenka išeiti su šunimis miške pabūti ar ne, pakvėpuoti grynų orų ir taip atrodo kūnas iš naujo persikrūna. Visa psichologija, visa smegenis persikrūna ir nuo pirmąjį vėl iš naujo gali važiuoti į darbą. O kai tu matei augdama visus šitos vakarėlius iš action sportsų pusės, kai, nežinau, iš tiesų nežinau, kiek pas jūs būdavo. Žinau, kad BMX'ose ir visose šituose ten yra didelė kultūros dalis yra tame, kad vakarėliai yra privaloma dalis šito. Ar tau, ar ne, nebuvo, kad žiūri ir tai, ką jūs čia darot? Ne, man taip nebuvo, dėl to, kad visiems atrodo, iš tikrųjų yra tas toksai nupaišytas paveikslas, kad sportininkas, profesionalus sportininkas, tai jisai negeria, nesilinksmina ir, nežinau, yra kažkoks šventasis, kuris tik tais dietos, nevalgo jokių ten nesąmonių, McDonald'o ar ne, bet nu, taip nėra. Sportininkai irgi yra žmonės, jie lygiai taip pat mėgsta pasilinksminti, o sportininkai jau kai linksminasi, tai jie važiuoja iki galo. Dėl to, kad tai būna retai, bet jau būna gerai. Tai būna ir vakarėliai būna, bet vėlgi vakarėliai būna tik tuomet, kuomet arba nebūna treniruočių, būna poilsio sezonas, arba Europos čempionato uždarimo vakarėlis, pasaulio čempionato uždarimo vakarėlis. Čia yra
fantastiškiausi vakarėliai kokie, turbūt žmonės net negali suprast, kiek sportininkai atsipalaiduoja, nes jie pastoviai gyvena toje monotonija, ta disciplina, tas pastovius savęs, gal ne kiek varžymas, bet nu, vis dėlto vis tiek negali išeiti kažkur į miestą, nes tu turi savo prižiūrėti, ar ne? Darbas yra 24/7, kiekviena net polsis yra tavo darbo dalis, nes tu privalai ilsėtis, tavo kūnas privalo polsėti. Tai vat, kuomet ateina ta akimirka, kuomet viskas yra padaryta, varžybose sudalyvauta, Europos čempionatas sudalyvautas ir tas yra uždarimo vakarėlis, tai sportininkai pasileidžia plaukus, kaip nežinau, ką žinokit. Gerai, smagu, šitą smagu girdėti, nes man aš irgi turėjau šitą nu, turbūt iš populiariosios kultūros atėjusią nuostatą, kad jo, ten jūs einat miegoti 8 ir nu čia bėgikai. Bet labai, labai džiugu girdėti, kad taip nėra, nes tai visgi ir jo, tai yra tie patys žmonės, nes pas mus iš šitų ekstremalių sportų irgi yra būtent tas, kad po varžybų yra geriausi vakarėliai visą laiką. Nes jūs sportininkai atsipalaidavę, padarė visą savo. Bet kad būtų geras vakarėlis, turi būti, kad būtų ką atpalaiduoti, reikia kažką įtemti pradžioje. Taip, be abejo. Ir kadangi tai būna nedažnai, tai tu visai kitaip mėgausi, visai kitaip jautiesi, nes tai nėra tavo kasdienybė ir tau toksai, jisai, kaip ir minėjau prieš tai, tu jį taip, nu, visai kitaip. Ir tu juos atsimeni, ir tu atsimeni visus žmonės, arba kuriais ne. Bendrai. kas atskirai ir vėlgi yra dar viena istorija, kuri lieka vidaus ratuose. Taip. Bet sakant, kas lieka afterise, lieka afterise. Bet jeigu tai vyktų kiekvieną penktadienį ir šeštadienį, tai taptų tiesiog eilinis penktadienio vakaras. O dabar tai daug vertingesnis daiktas. Taip, ir tokie vakarėliai iš tikrųjų labai, labai sujungia visas tiek sporto šakas, tiek skirtingų rungčių atstovus, nes visi tiek atsiplaidavė ir visi tokios geros nuotaikos, nes jau kad ir blogai pasisekė varžybose, bet vis tiek tas vakarėlis jisai taip atgaivina, taip nuima visą vargą, viskas. Viskas stadione palikta ir dabar belieka tik atsipalaiduoti ir bendrauti ir socializuotis. Na, bet kuo atveju, viskas baigėsi. Jau yra didžiausias palengvėjimas, kad ir kaip jau pavyko, jeigu pavyko ir nebereikia. Taip. Dabar jau vienas etapas baigtas. Labai, labai gražu. Man šitie varžybų afteriai visada irgi labai patinka. Geriausi vakarėliai. Tikrai. Jeigu važiuoji kitais metais į olimpines kaip bėgikė ir tada dar po metų važiuoja tavo brolis, tarkime. Taip. Jeigu yra tokia situacija. Čia yra tokias dvi skirtingos labai olimpinės sporto šakos. Taip. Nes dabar kiek Tokijoje tavo olimpinėse taip pat dar bus skeitai, bamaiksai, rock climbingas ir surfingas, man atrodo. Mm-hmm. Snowboardai olimpinės jau kuris laikas yra. Ir dabar action sportsai eina į olimpinės. Tai labai visiems labai yra įdomu, kaip tai pasiseks olimpinėse, kaip pasiseks suvaldyti šituos, kaip pasiseks suvaldyti skeiterius, įdomu. Kaip, ką iš jų, ar juos kokiu formatu pateikti viską ir kaip visa tai atrodys, visi laukia šito. Įdomu labai iš tavo pusės, kaip tavo atrodo, ar tos sportus, ar juos vertai olimpinės kišti, ar juos geriau palikti X-game'uose, kaip atskira. Nes tu esi, kadangi tu mačiusi visą tai iš labai arti, tiek vieną, tiek kitą. Turbūt, nežinau, man kaip sportininkė, bet vėlgi aš esu kitos sporto šakos atstovė, man kaip sportininkė olimpinės tai yra ne kiek varžybos, bet tai yra sporto šventė, ar ne? Tai yra didžiulio sporto šventė, kuri yra skirta švęsti sportą, ar ne? Kad visi žmonės eitų, žiūrėtų ir džiaugtųsi sportą, ar ne? Nesvarbu, koks tai būtų sportas, ar tai lengvoji atletika, ar tai irklavimas, ar tai skeitai, ar ne? Man atrodo, kad tai yra gera vieta žmonėm parodyti kuo daugiau skirtingų sporto šakų, kad tai būtų ir absoliučiai netradicinė sporto šaka, ar ne olimpiadoje, kaip ir skeitai tie patys, kad žmonės pamatytų, kad
Nu, tai irgi yra sportas, kad tai irgi reikalauja treniruočių. Nėra, kad žmogus ateina ir jis iš karto jau ten važinėja su skeito džiauri gerai, ar ne? Jeigi be proto daug laiko praleidžia parkos, ar ne? Taip, narytų taip. Iki vakaro jie pastovė tenai sėdė. Nesvarbu, kad jie ten galbūt ar daugiau vartoja kažkokių ar ne alkoholinių gėrimų ar panašiai. Esmė tame, kad čia tiesiog yra tokia kultūra. Taip. Ar ne? Ir jos reikia priimti kaip tiesiog tos kultūros atstovus, ar ne? Lygiai taip pat kaip ir snieglentėse. Paimkime snieglentininkus, ar ne, ir kalnų slidininkus. Tai yra dvi atskiros kultūros, ar ne? Taip. Visi slidininkai, nu, tikrai ganėtinai santūrus, pažiūrėkime, ne kokios jų treniruotės ir panašiai, ar ne? O snieglentininkai vėlgi gal labiau panašiai kaip ir su skeitais, ar taip, ne, važinėjantis. Taip, jie yra iš... Jie tokie labiau atsipalaidavę, ar ne, jiems galbūt nėra tos tokios didelės įtampos kažkas ir panašiai, bet vėlgi, kas ateina į varžybas, kas susijęs su olimpinėmis, tai yra vis tiek didelis susikoncentravimas. Ir visi žino, nesvarbu, ar tai X-gamai, ar tai olimpinės, tai yra varžybos, bet kokiu atveju, ar ne. Ir visi sportininkai nori pasirodyti kuo geriau ir parodyti, ką jie per tą laiką yra galbūt išmokę naujo, ar galbūt ką būtent ruošiasi tom varžybom, ar ne. Nes X-gamai, man X-gamai yra kaip tokia action sporto olimpinės, toks vat grinai atskiras tų varžybų. Tai man atrodo, kad visai yra gerai, kad to sportus įtraukia olimpinės. Gal prilips, gal neprilips, vėlgi. Nepabandysi, nesužinosi, bet man atrodo, kad visai smagu pamatyti kuo daugiau skirtingų sportų. Taip, ir yra labai skirtingas pats mokymosi procesas abiejose, nes tu turi trenerį, kuris yra jau ugdęs daug sportininkų, kuris turi didelę patirtį, kaip paruošti atletą olimpinėms žaidynėms. Taip. Tuo tarpu action sportuose tokių trenerių nėra, nes nėra buvę olimpinių, tarkime, skeituose. Ar apskritai, neegzistuojantis yra toksai konceptas, kaip kad kažkas treniruotų profesionalius skeiterius. Nes, YouTube. Jo, nes dažniausiai jeigu tu jau pretenduoji į kokias nors olimpinės ar X-gamus, tai tu jau esi pačiame priekyje, kur tu jau tyrinėji neatrastas nišas to sporto ir stengiasi pushing the limits, tas ieškoti savo galimybių ribos ir pačio sporto galimybių ribos. Ir tau niekas toje vietoje tau nelabai kas gali ką pasakyti, kaip tą daryti. Tau pačiam reikia atrasti, kaip tą daryti. Tai dėl to turbūt yra tas didelis kultūrinis skirtumas, kad... Na, turbūt... Nes visi jie yra palikti tokie patys savo. Jo, tu gali nes, turėti turbūt, paruošti fizinį pasiruošimą gali turėti, bet visa kita yra priklauso nuo tavęs asmeniškai. Nu, dabar jau po truputėlį atsiranda tų galbūt vadinamų kaip ir trenerių, galima sakyti, tose sporto šakose, bet vėlgi, kadangi tai nėra tos tradicinės sporto šakos, ar ne, kaip kad ten ar boksas, ar irklavimas, ar ten gimnastika, ar ne, jos tokios standartinės sporto šakos, kur tu neįsivaizduoji, kad būtų kitaip. O šitos sporto šakos jos atėjusios daugiau iš gatvės kultūros, kur žmonės tiesiog, jiem buvo kaip toksai laiko praleidimas ir niekada niekas nežiūrėdavo į tai kaip į sportą. Visiems tai būdo kaip hobis, kaip laisvalaikis, kaip tiesiog paprastas laiko praleidimas. Dar, tai yra saviraiškas priemonė iš esmės. Taip. Tai dažnu atveju panašiau būna į grojimą instrumentu ar kokį nors šokius. Ar tai yra ne vien, tai nėra vien fizinis... performance'as, tai nėra fizinių galimybių demonstravimas, kad savo kūno pajėgumų, tai yra ir kūrybiškumo savo, ten yra daugybė dedamųjų dalių, kurių irgi turbūt talento klausimas, irgi, kur nelabai kas ir ieškojo atsakymų jos. Nes visi taip, vaikai iš gatvės, Vat būtent čia toksai tas nusistovėjęs požiūris, kaip ir susteglintėm, dar ir dabar iš tikrųjų labai sunku kitiems suprasti, kad tai yra sportas, kad tai gali būti sportas, kad tai gali būti profesionalus sportas, kad tuo gali užsiimti profesionaliai žmogus ir kad jo kelionės ten, tarkim, į kalnus, tai nėra, kaip kiti važiuoja polsiauti kalnus, ten pačia žinėti ar ne, pasilinksminti, tai yra darbas, kad žmogus važiuoja dirbti, treniruotis, Vis dar šiuo metu vis dar yra kai kuriem tikrai sunku galbūt tos senesnio kirpimo žmonėm suprasti, kad vis dėlto tai yra, čia kalbu apie brolį, apie mokyklą, apie mokytojas, kad tai yra sportas, kad nu, lygiai taip pat kaip aš sportuoju, lygiai taip pat ir jisai sportuoja, tiesiog mūsų skirtingos sporto šakos yra. Jo, su šituo turbūt daugam iš ekstremalių sporto atstovų yra tekę susidurti, kas bandė eiti į profesionalesnę karjerą.
ar netgi tapo profesionalu, nors tokių yra labai nedaug Lietuvoje. Tai yra tikrai susidūrę su tuo, kad lieki labai stipriai nesuprastas, kad ką tu čia darysi? Kodėl tu pasirinkai šituo keliu eiti? Ir čia geriau gal mokytis, būti taip. Buhalteriu. Ar... Spaudžiai skaičiukus taip, prie kompiuterio. Tai... Sėdėti ofise. Ir tai šitos labai, labai įdomu, labai laukiu tų olimpinių. Kada pažiūrėsime, kaip, ir kaip tai atrodo sujungus kartu šitos sportus į vieną didelį renginį. Aš labai tikiuosi, labai noriu, kad tai taptų vat, tuo renginiu, kur vat, kaip tu nušvietei šitas olimpinės, kad tai yra sporto šventė. Taip. Tai nėra sporto varžybos, tai yra sporto šventė. Norėčiau matyti tikrai ateitie kuo daugiau visų šitų sportų, nes juos, manau, galima tikrai rodyti visiems ir senesnė. Ir reikia rodyti. Taip, reikia rodyti, ir senesnio kirpimo, būtent ir senesnio kirpimo sporto mėgėjams ir fanams, kad parodyti, gal, žiūrėkit, irgi. Taip, gali būti, irgi yra sportas, tai jisai kitoks, bet tai vėlgi tai yra sportas. Ir kaip pažiūrėjus, nes kuo techniškai, kuo skiriasi tai nuo gimnastikos, iš esmės. Tu taip pat atlieki sudėtingus triukus su snowboardu. Taip pat reikalinga koordinacija. Taip, tai yra tų pačių savybių lavinimas ir savęs, savo galimybių ieškojimas. Ir kodėl iki šiol tai buvo taip į tai numota ranka ir sakyti, ai, čia tai nerimta. Nes dažniausiai visi skateriai, žinome, kaip kurie turėklus nuvažinėja, gatvės visą laiką išskaldo visas plyteles, jie tokie labiau kaip vandalai buvo taip. Labiau. Ir jau čia kitiems sunku yra įtikinti, galbūt neįtikinti, parodyti, kad tai nėra vandalizmas. Asmen, suprantu, galbūt ten kitiems nepatinka, kai ten viešose erdvėse važinėja ten tų reilų, bet vėlgi, tai kaip iš kitos pusės, tai yra kaip žmogaus kūrybiškumas, kaip jisai atranda, kaip išnaudoti kažkokią erdvę, ar ne, kaip su tam tikra priemonė, su lenta, kuri nėra prisiekta ant tavo kojų, ar ne, tai man tai iš tiesų kelia žavėsi, man vis laikas skeitai buvo, aš pati esu šiek tiek bandžiusi, bet man tai atrodo be galo sudėtinga, kaip tu turi atlikti triukus ir ta lenta yra neprisiekta tavo ant kojų ir tu turi ją suvaldyti, kai esi ore, pavyzdžiui, ar ne, ten ją apsukti ore. Man tai yra, tikrai, wow. Labai, labai smagu, kad klasikinio sporto atstovai džiaugiasi šito. Taip, bet aš manau, kad ta pati situacija būtų, jeigu neturėtume lengvosios atletikos maniežų ir baseinų ir kitų didelių sporto mokyklų, ir tada bėgikai turėtų bėgioti šaly gatvės, tai manau, irgi visiems kiltų. Irgi nusibosų, nes masė, tai didelė žmonių. Tos pačios emocijos irgi kiltų, sakytų, bėgikai yra chuliganai, nes jie bėgioja dviračių takais ir, tada galbūt irgi tokia pat situacija būsi. Jeigu turėtume 100 skateparkų ir nei vieną maniežą, tai galbūt tada bėgikai būtų. Iš kitos pusės būtų. Jo, tada bėgikai būtų chuliganai, kurie bėgioja gatvėmis. Taip, neleidžia ramiai žmonėm pasivaikščioti. Taip. O tau, ar tu sulaukiai iš trenerių ir iš savo lengvosios atletikos draugų šitų klausimų apie savo action sportsų hobius, kad ar treneriai tyliai nešnabdė, kad gal susilaužysi, kad nors gal neverta, gal nevažiuok į kalnus, gal... Treneriai ne, nes jie mane pažinojo, žinojo, kad jeigu taip sakys, tai būdarysiu atvirkščiai. Iš principo. O, be abejo, šiek tiek buvo tų tokių nepasitenkinimų, kad aš bandau dviejose sporto šakose, nes vėlgi traumų rizika yra labai didelė, bet kažkaip man pačiai, aš iš pradžių galvau, kad nesąmonė, darysiu abi, bet vis tiek atėjo tas laikas, kada supratau, kad tikrai reikia pasirinkti vieną, nes čiuošt snieglentė, lengvoji atletika snieglentėm absoliučiai netrukdo. Visas bendras fizinis pasiruošimas yra tiesiog tobulas, ar ne? Viskas, ko reikia snieglentininkui. Tai yra visa ištvermė yra, visos jėgos pakelimas, ar ne, viskas.
Bet snieglentės lengvai atletikai šiek tiek maišo. Nesakau, kad labai stipriai, bet maišo vien dėl tos didelės traumų rizikos. Kad norint snieglentėse kažką pasiekti, tai tu turi ne tai, kad be baimės jausmo, bet aš visuomet save saugodavau labai stipriai, nežinodavau, kad man reikės bėgti. Mhm. Tai dėl to aš labai, labai bijodavau daryti kažkokius naujus triukus mokintis, nes labai bijodavau krist. Tai va, turbūt tas pagrindinis buvo lūžis, kada supratau, kad aš čiuošt gerai negalėsiu, jeigu aš sportuosiu lengvai. Mhm. O aš lengvosios negalėsiu gerai sportuot, jeigu aš sportuosiu snieglendim. Mhm. Nes ten galiu krist, stipriau susitrenkt, kažkas lūš, ar bus ne taip ir vis dėlto teko pasirinkti vieną. Nu, tai kai turi tiek metų investuotų ir tiek įdirbio, ir to įdirbio viso reikia, būtų labai, labai gaila prarasti pusę sezono. O labai lengva, su snieglentėm labai lengva yra. Taip, taip. Esu pats tai patyręs. Aš irgi ir ne vieną, ir ne du kartus esu. Tai... Esu pats įsistatęs savo petį. Ne visai specialiai, bet buvo tokia situacija. Oho. Buvo savo išsikėlęs tikslą, kad per 10 kartą išvaręs raidin su snowboardu lendinsi 3-šiam. Tai čia per 9 kartą įsistačiau savo petį atgal ir nukėliau šitą tikslą tolyn. Dėliau, 15 kartai. 15. 10 panašu neišeis. Tai 15. Vis dar nenulendis. Ne, ką ateis laikas. Pirmiausia, nenuleisti rankų. Nes kai nuleidai rankas, jos išnyra. O vat, labai įdomią temą palėtėjai dėl fizinio pasiruošimo konvertavimas. Vat, iš vieno sporto perėjus į kitą. Tai iš... Nes action sportsuose, kad labai nesenai atėjo supratimas, jog reikia fizinio pasirengimo. Jog visi, kai jau pasiekė tam tikrą lygį ir suprato, kad aha, arba kūnas pradeda nebelaikyti krūvę ir prasideda traumos ar kažkokie jau lėtiniai pakitimai, kažkokios išvaržos ar raumenų disbalansai ar kažkas su to pats kaip tik dabar kovoju, tai visi tada suprato fizinio pasiruošimo svarbą. Kad ir kad krūviai yra tokie, kuriems tikrai reikia ruošti kūną ir neužtenka tiesiog daryti šitą sportą, važinėti snieglintą skeitų ar kažkuo. Tai iš jūsų ateinant jau iš lengvosios atletikos backgroundo jau gaunasi labai geras pasiruošimas šitiems sportams. Taip, tikrai taip. Nes lengvatlečio pasiruošimas yra toksai labai bazinis, realiai turbūt labai didžiai daliai kitų sporto šakų. Nes tai įeina tiek greičio, tiek greitis, tiek jėga, tiek sprokstama jėga ar ne, tiek ištvermė, tiek greičio ištvermė ar ne. Tai visi šitie faktoriai reikalingi labai, labai daugelėje sporto šakų. Snieglentės yra reikalinga ar ne, sprokstamoji jėga ar ne, atsispirimai nuo kikerių, šokimai ant įvairių figūrų ar ne. Tarkim, ištvermė yra reikalinga snieglenčių border crosso varžybos, ar ne, ten, nes ten turi veikti tikrai gerą trasą su tikrai daug įvairių kliučių, nes pati anksčiau sportavau, buvau labiau linkus į border crossą, atvažiavusi su jaunimo pasaulio čempionatus. Tai žinau, ką tai reiškia. Tu daug rimčiau esi, buvai nuėjusi snieglintis, nei taip, tiesiog galvojimas. Taip, aš visai rimtai snieglintise irgi buvau pasinėrusi. Ir tai vat, tai ir tas visas bazinis pasiruošimas lengvatlečio, kaip ir minėjau, kad tinka labai daugam. Nes kūnas yra paruošimas pakelti tikrai labai didelius krūvius. Pakelti daug šuolių, pavyzdžiui, visi, kurie šuolininkai, kurie šokinėja trišolį ar ne į tolį. Pas juos apkrovos yra absoliučiai iš vis nežmonės. Ten jau yra visai kitas lygis, ar ne, nes ten kūnas gauna trišolio metu. Apskritai ten apkrovos eina labai didelės. Tai jie dirba su dar desniais svoriais, ar ne, dar labiau jėga yra keliama. Tai plus visas tas fizioterapinis pasiruošimas irgi yra labai reikalingas paruošti visus mažuosius raumenis, ar ne, visi stabilizaciniai raumenis. Tai turbūt darai viską, ko prireiktų apskritai visose kitose sporto šakose. Mm. Pradedant kojų pirštais, baigiant turbūt akių blakstienam. Šito,
Iš šitos pusės niekas į action sportus taip nėra žiūrėję iki vat, pastarųjų metų, kada jau visi pradėjo žiūrėti taip į tai kaip į profesionalų sportą. Tas tai fizinį pasiruošimą žiemos sezonų galima ne vien, vadinasi, užsimti salėje. Nes daug kas labai įsivaizduoja, jog jeigu nori ruošti savo kūną, tai tu privalai eiti į salę ir kilnoti svorius, ar daryti kažką. Nes daug kas turi įsivaizdavimą irgi taip pat, kad tas sportas, nu, tai yra toks bukas arimas salėje ar sporto klube kažkur. O bet pasirodo, kad tu darant netgi lengvą atletiką, tu gali viską susitvarkyti, nes tai yra labai kompleksiškas. Taip, tasme, ir tai yra daug įdomiau nei daryti 5 setus po 10 pakartojimus už tangą. Jo, nes tokių nebūna. Visi pratimai labai skirtingi. Yra tikrai nemažai tokių dinaminių pratimų. Be abejo, yra ir statinių pratimų. Ten tokie paprasti visi pritupimai, deadliftai ar ne, jie tikrai yra reikalingi, nes yra pat baziniai. Yra grinai, kad paruošti visos didžiosius raumenis. Paskui eina visokie dinaminiai pratimai, kurie ten visokie įtupstai ar ne, visokie pažakimai, palipimai, ten šoliukai. Tai nėra, kad tu eini kiekvieną dieną ir darai tą patį, absoliučiai ne. Kiekvieną dieną tu eini darai ir darai skirtingus dalykus, skirtingom raumenų grupėm, skirtingą treniruotę. Vieną dieną gali būti jėgos treniruotė, kitą greičio treniruotė, kitą dieną greičio ištvermės treniruotė, dar kitą dieną tiesiog ištvermės treniruotė ar ne. Yra labai treniruotės labai stipriai varijuojamos, priklausomai nuo to, ką tu nori tuo metu pasiekti arba koks yra to ciklo tikslas ar ne. Ar išugdyti ištvermę, ar galbūt pakelti jėgą, ar pakelti greitį. Tai nėra tos monotonijos treniruotėse, turbūt. O čia, galbūt čia būtų visai įdomus žiemos užsiėmimas. Ne sezono metu, tiesiog kaip sportas, kurį dar propaguoti prie action sportsų. Niekada, iš tiesų niekada apie tai nebuvau pagalvojęs, kad lengvoje atletika. Kažkada vaikystėje esu lankęs disko metimą. Bet tada atsirado bamaiksai ir baigės viskas. Viskas. Iš karto. Greitai viskas buvo padėtas į šalį. Man atrodo, ten žiemą gal šiek tiek vykdavo, bet... Nes šitas sportinės, atletinės pusės pasiruošimas irgi va dabar einantis, kadangi tik tai atsirinėja, dabar visus matome, labai daug Instagram'e yra foam rolleriai, tarp BMX'erių foam rolleriai, ir jeigu tavo yra arti 30, tai foam rolleris tavo draugas iš karto pasidaro, nes čia... Taip, geras dalykas, tikrai reikalingas dalykas. Tai vis daugiau atranda, kad kuo tu geriau kuo labiau prižiūri savo kūną, tuo su juo gali daugiau dalykų padaryti. Tuo jis tau daugiau duoda. Taip, tuo jis tau daugiau atiduoda, ką atrodo, kad jūs jau žinojote 100 metų ir jūs ant to ir dirbate. Nes galbūt būtent mūsų sporte tai labiau buvo aktualu, ar ne? Nes mes daugiau kiekvieną dieną eidam ant savo kūno limitų, ar ne? Kiekvieną dieną stengiamės padaryti daugiau ir daugiau, ar ne? Tas daugiau iš fizinės pusės, o visos kitos sportos, kaip BMX ar skeitai, daugiau yra techninės dalis, ar ne? Taip, tavo... Šlifuoji tą patį triuką, darai, kol tas muscle memory atsiranda, ar ne? Kuomet jau atsimenu raumuo, ką daryti. Bet vėlgi tas raumuo lygiai taip pat pavargsta, nes jis visą laiką tą patį kartoja ir jį lygiai taip pat reikia ir pamylėti, ir pamasažuoti, ir atpalaiduoti, ar ne? Tai labai smagu, kad ateina šitą priežiūrą. Ką dabar prisiminiau, tai vat, iš tavo, kas dar būtų labai įdomu iš tavo, kaip iš profesionalios atletės pusės, kai tu nuėjai iš... Kiek metų tai jau bėgai, kai pradėjai važiuoti snowboardu Europos pasaulio čempionatuose? Kai jau gana profesionaliai jau buvai už tame lygyje snowboarduose? Kiek kurie metai tai buvo? Tai buvo gal... treti metai, kaip aš jau taip profesionaliai užsiminėjau lengvąją atletiką ir snieglentis. Tai vat labai įdomu būtų... 2013 metai buvo paskutiniai metai, kada aš startavau profesionaliai snieglenčio varžybose. Aha. Ir tas tavo pasiruošimas, nes tau tada, tu turėjai visą paruoštą fizinę bazę. Ir tau beliko skilsas. Taip.
kokiu greičiu augo skilsas. Vat, nes labai įdomu, nes pas visus, kurie pradeda, tarkim, važinėti action sportuose, tai pas juos jėga ir skilsas, man atrodo, kad skilsas auga lėčiau ir, jie, ir kūno jėga ištvermė ir tiesiog raumenų funkcijas jos tiesiog šiek tiek prisispėja prisivyti. Va, darant tuos pakartojimo skaičius, kol tu išsiaugini muscle memory, tol tu prie to pačio išsiaugini ir jėgą reikalingą ištvermę būtent tam triukui ar tam savo varžybiniam ranui. O tu jau visą šitą turėjai. Greitai? Vat kaip tada vyksta procesas, kai tu gali ateiti ir tavo kūnas jau veikia ir tau belieka mokytis. Tai atrodo labai, labai malonu turėtų būti. Iš vienos pusės taip, bet dar tuo metu nebuvo tokių galimybių išvažiuoti tiek daug laiko, išvažiuoti ir tiek laiko praleisti kalnuose, kaip dabar, pavyzdžiui, mano brolis, ar ne. Jis turi visas galimybes, visą finansavimą, važiuoti stovyklose būti, ar ne, geriausiomis sąlygomis ir praleisti labai daug laiko kalnuose. O kuomet aš sportavau, tai ruošiausi lietuviškom sąlygom, tai Ignalinoje, Liepkalnyje, plus aš daugiau buvau border cross'o rungtyje, tai vėlgi Lietuvoje absoliučiai niekur nėra nieko panašaus padaryta, kas į border cross'o trasą. Tai vėlgi tekdavo treniruotis ant slopestyle'o tramplino, ar ne? Reikėdavo jungti fantaziją tėčius laiką, kaip kažkokias imitacijas padaryti. Tai vėlgi tas mano skilsai galbūt jie neaugo taip greitai dėl to, kad aš mano treniruotės būdavo varžybose. Kiek mes išvažiuodavom? Jo, išvažiuodavom į kalnus ir ten trasų lygis toksai, kad iš pradžių aš galvojau, kad tenais tramplinai yra slopestyle ir bigeiro, bet paskui mes pamatėm, kad tai yra border cross'o trasoje. Ir ten, nu, mum buvo šokas. Pirmą kartą atsimenu, dabar 2012 metais išvažiavom į Italiją, į kalnus, į pirmas į pasaulio jaunimo čempionatą, man atrodo, border cross'o, snieglenčių pasaulio čempionatas, jaunimo, man atrodo, buvo tiksliai, dabar neatsimenu. Ir mes čia va, nuo Ignalinos kalno border cross'o varžybos buvo padarytos ten ant tų mažų kalniukų, kikeriukų, ir va, mes su tokiu dar tadu kartu išvažiavom ir tėčiu į Italiją tas varžybas. Tai ką mes ten pamatėm, tai aš ties negalėjau suvokti, kad man reikės tą trasą čiuošti. Ta prasme, skilsu, tokiai trasai pas mane buvo apskritas nulis. Visiškai. Nu, bet ką, per treniruočių dienas važiavom, nes pirmas dalykas, ką turi padaryti, tai įsiminti visą trasą mintinai, būtinai, atsiminti viską, kiekvieną kalniuką, kiekvieną šaliuką, kiekvieną posūkį, ir pirmą tą trasą turi pravažiuoti mintise, tai yra mentalinė treniruotė turi būti atlikta kiekvieną dieną daug kartų, kad tu žinotum, ko laukti trasoje, kad tu jau ją mokėtum mintinai va čia. Ir paskui treniruočių dienomas po vieną figūrą mokindavomės. Žiūrėdavom į kitus atletus, taip kaupė patirtį tėtis, nes tai buvo vienas iš pirmų varžybų, kuomet mes išvykom į kažkokias tarptautinės, tokias jau didelės varžybas. Tai stebėdavom, kaip kitos komandos, ką daro, kaip ruošiasi, kaip tos komandos susivežusios vienam atletui, ten vos ne po keturias lentas, ten atskiras žmogus, kuris ruošia lentas, kitas žmogus, kuris masažuoja, kitas žmogus, kuris prižiūri visą komandą, ar ne. Tarsi mes pamatėm, koks iš tikrųjų yra darbas, kokia komanda yra reikalinga iš tikrųjų, kad aptarnauti tos pačius tris sportininkus, ar ne? O mes išvažiavom tik du sportininkai ir vienas treneris ir vienas komandos vadovas. Tai ten buvo tikrai gera patirtis, būtent tose varžybose aš ir kelį susižalojau. Tai irgi buvo toksai, bet vėlgi ten nelabai buvo kur kito tikėtis, nes vis dėlto tokia trasa patirties nulis, o greičiai eina ten tikrai labai dideli. Tai šiek tiek liūdnokai baigėsi, bet viskas gerai, jokių plyšimų lūžių nebuvo, bet patirtis užtat tikrai nemaža. Per varžybas? Kaip užsibaigė? Ne per varžybas, per turbūt, man atrodo, buvo apšiliminis važiavimas prieš kvalifikaciją. Galbūt, jo, dabar žinokit, tiksliai nekiminti, bet... O sudalyvavo į varžybose? Ne, nesudalyvau, nes jau taip ir užbaigau, nes negalėjau priminkojas. Ah. Tai vat, teko pasėdėti ant atsarginių soliukų. A, bet čia visai toks humbling experience, kur... Visos realiai mano varžybos susijusio su snieglenčių krosu, tokios grūdinančios buvo. O? Taip.
Nes tu tuo metu jau buvai, tu jau buvai įpratusi lipti ant podiumo bėgime. Taip. Jau buvo šitas, kad tu konkuruoji dėl podiumo, tu atvažiuoji laimėti į varžybas. O tada snieglintėse atvažiuoji, staiga supratai, kad reikės įveikti trasą. Užduotis yra kita. Jo, ir kažkaip, bet vėlgi, kuomet tu atvažiuoji ir tu žinai savo lygį, kuris, nu, jo net nebuvo lygio, galima sakyti, mano lygį absoliučiai jis buvo nulinis, visiškai pradinuko lygius palyginu su tuo, ką aš mačiau, kaip tos merginos tenais, ką išdarinėjo toje trasoje ir kaip jos su vaikinais kartu čiuožė. Tai man tiesiog aš pamačiau, kad ko man reikia siekti, kaip visa tai atrodo, kad aš žinočiau, ko tikėtis, nes mes važiavomės, nežinojom, kas bus, nežinojom, ko tikėtis. Tai va, tos varžybos buvo toksai, va, kaip sužinojimui, pamatymui, kaip viskas vyksta. Ir ką sužinojai? Kad labai baisi rungtis Borderkos. Labai daug kliučių, labai didelis greitis ir šiaip labai, tikrai labai įdomi rungtis. Man viena iš įdomiausių rungčių yra snieglenčių sporte. Ir, bet nežmoniškai pavojinga. Keliesias, kiek žmonių startuoja vienu metu? 4-6 priklausomai nuo varžybų, bet 4 arba 6 žmonės. Jau čia ne nuo tavęs vieno ten jau priklauso, kas tau bus. Taip. Tai vat po pirmų varžybų grįžusi tiesiai treniruotės ant Ignalinos kalno? Ar jau tada supratai, kad reikia važiuoti kažkur ir... Ne, iš tikrųjų dar tuo metu nevažinėjom, kaip ir sakiau, visos treniruotės vykdavo dažniausiai varžybos, tiesiog važiuodavom per varžybas ir taip vyko tos treniruotės, nes nelabai buvo lėšų kažkur važiuoti į kalnus, nes dažniausiai reikėdavo ieškoti tikslingai būtent, kur yra pastatytos Bordekrosų trasos, nes tikrai ne visose kurortuose jos yra, tai vėlgi kaštai kelionių yra labai dideli, kad važiuoti kalnus ar ne, su visais kipasais, su visom kelionėm, su viskuo, tai dar tuo metu nelabai buvo tokių galimybių. Buvo lėšų skirta tik tai važiuoti varžybas. Tai vat mes taip ir dirbom, treniravomės. Ir kiek užtruko tokių varžybų brūkšnelis treniruočių, kol pradėjai patogiai jaustis su šituo? Nes kažkada tu pradėjai jau patogiai jaustis tame sporte ir jeigu jau patekai į geriausiųjų gretas šitose varžybose, tai jau... Na, patogiai jaustis aš nespėjau pasijaus patogiai, nes aš tuo momentu supratau, kad reikia likti vienoj sporto šakoj. Ir nusprendžiau pasilikti lengvoj. Tai vat aš nespėjau pajausti to patogumo, nes supratau, kad ir labai baisu, ir labai pavojinga, ir kažką reikia daryti, nes tikrai vienu užpakaliu dviejų kėdžių neapsėsiu. Tai vat teko pasišalinti iš snieglenčių sporto, apleisti, bet taip mes žengėm pirmąjį žingsnį, kad boroliui būtų lengviau keliauti ir dalyvauti varžybose. O, ta brolis atėjo jau turėdamas šiek tiek patirties iš tavęs. Kaip daryti. Pasisėmęs patirties buvo jau. O tu dabar turi visas lentas pasilikusi kaip hobi. Tu vis dar su snieglente dabar jau neatsimenu, aš tikrai gal prieš porą metų tik tai išžinėjau, nes dažniausiai žiemas praleidžiu Ispaniją, nes varžybos man sausis kovas man yra varžybų sezonai, o Lietuvoje tos žiemas vieni metai dėkingi, kiti nedėkingi, tai jo. Kada būna sniego, tai nuvažiuoju į Liepkalnį, pačiažinėjau, tikrai smagu, bet tik tais tuomet, kuomet susidėlioja visos galimybės ir visos aplinkybės, tai yra, nėra treniruotės, nėra varžybų ir yra sniego. Tai būna labai retai. Čia prie tą pačią ir loterijos biletą galima nusipirkti. Taip. O kaitai? O kaitai, tai čia yra turbūt, yra man labiau priešidės netgi negu snieglentės. Kaitai tai yra man, nežinau, kažkoks tiesiog pabėgimas nuo realybės. Ir kiekvienais metais... Kiekvieną vasarą, kada tik tai turiu laisvą, šiek tiek laiko laisva diena, nuo treniruočio visą laiką važiuoju prie Kuršių Marių, kur tėtis tenais yra su šeima, su mama.
ir visą laiką stengiuosi prasiplaukti. Man tai yra, kaip sakau, kaip pabėgimas nuo realybės, kaip kažkokia meditacija, tas toks atitrukimas nuo tos monotonijos, nuo tų varžybų, viską pamiršti ir tiesiog būni tu, vėjas ir vanduo. O. Pasaka. Tai active recovery, šitą užskaitai, treniruočių plane, šitai skaitos kaip active recovery. Jo, nes kartais tas tavo psichologinė būklė yra daug svarbesnė negu tavo fizinė būklė. Nu taip, ar tu... Taip, jei tu gali fiziškai būt pasiruošęs ten pasakiškai, bet jeigu ten biškelį galveliai kažkas nesudėliota, ar galbūt yra kažkoks psichologinis nuovargis, nes neturėjai poliusio, gal nebuvai atsipalaidavęs, laiką, žinai, kažkoks spūdimas yra, tai man labai svarbu yra pabėgti vasarą, man yra labai svarbu, būtinai turiu bent porą kartų nuvažiuoti nais varžybų metu, būtent va sezono metu. Aš, kadangi aš, nu, tikrai esu, turiu pakankamai daug įgūdžių, kad aš galėčiau išvengti visų traumų, visko, tai aš galiu drąsiai sau leisti ir vidury varžybų sezono nuvykti ir leisti savo tokią pramogą ir atsipalaiduoti. Dar čia turi labai gerą visą situaciją su savo... Taip, be abejo, tai tikrai prisideda. Tikrai prisideda ir ačiū jiems labai ir labai labai smagu, kad iš tikrųjų turiu tokią galimybę, nes turbūt tikrai labai daug prisideda prie mano visos psichologinės gerovės, galima taip pasakyti. Taip, šitie apie šitos sportus irgi daug kas turbūt nežino šitos dalies, ant kiek tai yra atpalaiduojanti patirtis, kai tu išmoksti kažką... Ar snowboardint kažkurį iš sportų kaituot, kad tu tą gali naudoti ne kaip sportą, o kaip meditacijos. Visiškai, kaip meditacija, kaip, kad tu gali tiesiog tai daryti ne rezultatui, nesiekiant aukštumų, o galbūt netgi daug ir naudingesnis kelias yra daugeliu atveju šitokius sportus pasilikti kaip būtent kaip va tokiom progom kaip tavo, jo, net. Nes galbūt tai dėti tai 100% pastangas nėra labai daug logikos tame, ar nebūtinai tam yra sąlygos, ar to rezultatas, kurį tu gali pasiekti, nebūtinai tai atpirks tas pastangas, bet rezultatas, kurį gali pasiekti tiesiog išvažiavęs praplaukti ir atsipalaiduoti, tai šitas rezultatas taip. Tikrai atsipirks visada. Tikrai taip. O dar man labai įdomu grįžti prie sportinės pusės, kai tu išvažiavai į border cross ir visus šitos sportus. Man įdomiausia, ką tu kaip iš profesionalios sportininkės pusės, ką tu galėtum parekomenduoti šitiems action sports atletams, kurie mato, jog jiems reikia kūno, kad jo kūnas jų darosi jau ribojantis faktorius jų sporte, kaip pradėti adresuoti šituos savo trūkumus, kur jeigu pastebi, jog norėtųsi geriau, kad viskas veiktų, nuo kurios pusės pradėti kąsti, nes daugam yra labai nepažįstama situacija, kai tu esi visą gyvenimą praleidęs gatvėje ir tau staiga reikia pradėti tvarkyti savo kūną, labai neaišku, nuo kurios pusės viską griebti. Be abejo, tai tuomet reikėtų turbūt pirmas dalykas kreiptis galbūt arba žiūrint, jeigu jau kūnas atsisako dirbti turbūt į profesionalius kineziterapeutus, ar ne, nes pirmiausiai tiek reikėtų susitvarkyti su esamomis problemomis, o tik paskui imtis kažkokio darbo. O šiaip bet kokiam sporte, tai ir po toj pačioj lengvoji, kad ateina laikas, kada reikia kažką keisti treniruotėse, nes darant tą patį, progresas tam tikram taškėsiai sustoja. Taip. Tu netobulėsi visą laiką darant tą patį. Visą laiką reikia kažką pakeisti, nes organizmas pripranta ir aukščiau bambos nebeišoksi darant vien tik tais tą patį. Tai ateina laikas, kad reikia kažką keisti lygiai taip pat ir action sporte. Jeigu niekada nesidaręs nieko su savo kūnu ar ne, jokiose ten salėse, ar galbūt nieko nesibandęs, ar ne, ar masažus eit, ar kažkaip padėti savo kūną atsistatyti, normalu, kad tas progresas kažkokiam taške sustos. Ir kai tai žmonės galvo nesupranta, kodėl, kas įvyko, kodėl sustojo, kodėl aš neprogresuoju ir viskas stovi tam pačiam lygyje. Tai pirmas klausimas, ar kažką bandėjai pakeisti? Ar pamanyti kažką naujo? Nes visuomet reikia pabandyti kažką įtraukti naujo į tą rutiną. Kažką, ar būt galbūt nauji pratimai, ar galbūt pakeisti pratimus. Jeigu kažkoks pratimas neveikia,
pasiekti norimą tikslą, galbūt, vadinasi, jisai nėra labai tinkamas pasiekti tam tikslui, ar ne. Dėl to reikia nebijoti bandyti naujus dalykus. Pati per savo, pati vat, per vat, savo kailį esu išbandžius, kad reikia nebijot kažką keisti, nebijot bandyti kažkokių naujų dalykų. Vaisius skinsi ne kitą dieną. Be abejo, tai nėra labai greitas dalykas. Tai reikia laiko, ar ne, kad kūnas suprastum, ar to kūnų reikia, ar nereikia, bet be abejo, reikia eiti daryti, bandyti nesėdėti vietoje ir nebandyti tos senus išbandytus metodus, kur jau daryta N metų, reikia eiti bandyti kažką daryti keisti. Nes monotonija iki tam tikro taško yra neblogai ta disciplina, bet ją reikia visuomet įmest kažką naujo, kad organizmui būtų naujas šokas, kad būtų kur jam kiltų aukščiau. Taip pat dar šitas konstruktyvumas treniruočių, kur tu labai esi įpratusi prie to, jog treniruotės yra sudėliotos ir tu žinai savo treniruočių cikliškumus, kada yra darbas jėgai, kada yra darbas ištvermiai. Taip, jos turi būti progresyvės, be abejo, tu negali ten vieną dieną ten nieko nedarai, o kitą dieną 100% darai. Turi būti tas progresyvos treniruotės, kuomet ar ne tikslingai turi būti einama ne kas penktą laiptelį ar ne, o kiekvienu laipteliu lipti ar ne. Norint pasiekti šitą, reikia padaryti 10 tokių žingsnių, ar ne? Pirmas žingsnis tas, antras žingsnis tas, trečias tas, ar ne? Progresyviai, kuomet mokinamasi triuką, ar ne? Tai visi triukai prasideda kaip, kuomet skaita. Pirma mokinėsi olį, ne pradedi mokintis iš karto tenais, ar ne? Tai. Ten kokį kick flipą ar kažką, ar ne? Viskas yra nuo pradžių prasideda dažniausiai, ar ne? Tai lygiai taip pat ir su visų pasiruošimu yra viskas. Palaipsniui, palaipsniškumas, pirmas žingsnis, antras, trečias. Viskas iš eilės. Šita yra gal mažiau pažįstama mūsų sportuose, nes visi nori čia ir dabar visi. Taip, taip. Ir plius pas mus galbūt, kas yra ir iš vienos pusės labai fainas dalykas, iš kitos labai neigiamas, nes kartais gali pasiekti rezultatų kiaušais. Labai greit. Kiaušais, taip. Tiesiog. Taip. ir tai tokį, nuveda tuo keliu, kad tu pradedi galvoti, jog, o, Užtenka tiek ir tereikia. Iki tam tikro taško užteks. Jo. Iki tam tikro taško tikrai užteks. Bet vėlgi sakau, ta pačia sistema gali daryti iki tam tikro taško. Ir viskas. Yra tam tikras limitas, kur jau darant tą patį aukščiau nebeišoksi. Ir vis tiek laukia tada konstruktyvus darbas. Taip, ir vis tiek ateina laikas, kada turi pradėti kažką daryti keisti. Arba daryti daugiau, arba turi kažką kardinaliai keisti. Bet kol tas taškas ateina, galbūt daugelis jau būna susipratę, ar jie nori toliau tą daryti, taip, ar ne. Jau, taip. Nes pradžioje tau tikrai gali, šituose sportuose gali ir sėkmė, ir genetika, ir galbūt... Tavo diena, ne tavo diena, tavo labai susideda taip. Šitie dalykai, tikrai taip. Ar tau tą dieną ėjo, neėjo, ir kai jau prieini galbūt prie savo kūno limitų, tada jau... Ir žinai, ar tu nori tikrai pasiduoti į šitą konstruktyvumą, ar tau visgi palikti šitą tokį... For fun. For fun, jo. Ką dar for fun darai? Iš tiesų, tai nelabai turiu laiko daugiau ką daryti for fun. Valgyti. Valgyti, jo. Valgyti, mėgstu labai. Šituose sportuose man šitas irgi labai patinka, jog valgymas yra sporto dalis. Man jo, labai kaip, patinka. Kaip yra prie treniruočių, be abejo, tą mitybą reikia prisižiūrėti kažkiek, bet aš nesu ta fanatikė, kuri ten nesuvalgys šokolado, ar ten nesuvalgys purgos ar picos. Aš jeigu noriu, tai aš tikrai nekankinsiu savęs ten savaitę ir nelauksiu iki sekmanio, kada yra cheat day. Kažkaip aš esu tokios nuomonės, kad viskas sveiko proto ribose, viskas yra gerai. Nereikia savęs perspūsti. Be abejo, čia nėra taip paprasta, ar ne, ten suvalgau tik vieną gabaliuką ten šokolado, arba ten tik ten, nežinau, vieną gabaliuką picos ir sustojau. Čia jau tas ir valios reikalas ateina ir visa kita, bet tai ateina su laiku ir su nuo to priklauso, kiek tu kažką nori pasiekti, ar ne. Kiek tavo tikslas yra tau svarbus. Man labai visą laiką būna toksai momentas po treniruočių salėje, kad valgant, ar aš tikrai noriu, aš šiek tiek dabar daug įdėjau darbo į treniruotės ir ar aš dabar noriu tikrai nubraukti dalį jų su šituo, ką aš noriu valgyti.
Nu taip, na, taip. Ar man tikrai čia reikia susikišti šitą didelę pizzą dabar per kartą vieną? Tai va, tai va. Nes, ar tai tikrai, nes tada toks, nu ir vėl tada reikės eit daryti tuos pritupimus ir reikės vėl čia daryti tūkstantį prisitraukimų, kol ta pizza. Taip, tai tokios atvejus, tai bet kartais būna, nu vat sėdi, nu ir tu negali nustot galvoti vat apie tą snikersą. Nu vat man šiandien patreniruotės buvo, nu jezu, kaip aš norėjau to snikerso, nu gavau, nu važiavau ir nusipirkau ir suvalgiau. Mažas snikersą, nu ir kaip man iškart gerą pasidarė. Ir nu, daugiau nenorėjau. Vat suvalgiau aš jį, vat mažiu, kad nusipirkau. Suvalgiau ir viskas, rami širdis ir man taip gera ir savęs. Ir aš nekalinau savęs, kad aš jį suvalgiau, aš jo labai norėjau. Aš jo tikrai norėjau, nes aš negalėjau nustot apie jį galvot. Suvalgiau ir viskas. Ir daugiau nenorėjau už to snikersą. Man rami galva ir aš savęs neglušinau ir nekalinau, kad aš jį suvalgiau. Čia disciplina. Čia nes tu žinai, kad turi to snikersų nevalgį, kad taip, viskas užsibaigs vienu snikersu. Taip, bet vėlgi, čia nėra, tai, nėra, kad čia iš karto taip aš paimu ir vat, išmokau tai suvalgyti vienas. Ne, nu praeini, nu sunku, turi išmokti, čia irgi turi išmokti tą dalyką, tas valios ugdymas, kad nesuvalgyti viso ten, nenusipirkti penkių vienu metu ir nesuvalgyti penkių, aš esu labai didelė slatka ieška, man saldumynai, tai aš kondensuotą pieną šaukštais valgau. Tai vat, aš irgi tai vat, cukrumi varomas, šitą puikiai pažįstu. Tai vat, tikrai buvo sunku, bet dabar jau turiu tą self-control ir žinau, kad jeigu aš norėsiu kondensuoto pieno ir aš jį atsidarysiu, aš žinau, kad aš suvalgysiu vietoj 10 šaukštų, suvalgysiu 3 šaukštus. Ir aš jį padėsiu ir aš galėsiu turėti kondensuoto pieną visą savaitę. Ir ant varškės susipilt. Viskas, kas nedaug, viskas yra gerai. Nu ir plius savęs tada neturi šito taip, ir savęs emocinio nekaltinė. Suvaldymo. Jo, nes dažniausiai save, kas aš, man čia idėja, aš nelabai iš tikrųjų, man atrodo toks ganėtinai kvailas dalykas, nes tu žmogus visą savaitę kaupiesi, nevalgai, nevalgai tvarkingai, švariai ir paskui galvoju, nu va, sekmadienį valgysiu viską. Ir tada sekmadienį prisijėdi kaip keulė. Ir paskui save kaltini, kam aš tiek valgiau. Nu tai ar nebūtų protingiau, va, nu tarkim, ten nu labai tu nori antradienį suvalgyti kažką, nu va, ar bandelę, ar ten tos picos kažką, ar ne. Taigi pilna yra, galima nusipirkti ne visą picą, arba mažytę picą, arba pusę picos, ar ne, su draugu ir suvalgyti ir tau galiu garantuoti, kad tau iškart bus ramiau. Ir tau nereikės laukti savaitės galo, nes tada dažniausiai, kuomet žmogus nesportuoja, tarkim, šeštadienį ar sekmadienį, ne, kuomet nėra visiškai fizinio aktyvumo, tuomet žmogus labai daug valgo. O kuomet sportuoja, tada valgo labai švariai ir tvarkingai. O reikėtų tos, nesakyčiau čidėjai, bet tarkim, tos čit mylus ar ten šokolado ar kažką geriau kaip tik jį suvartoti, kuomet yra aktyvi diena. Taip. Negu tuomet, kuomet tu nieko neveiki, kuomet yra poilsio diena. Nes tada viskas ir sėda ant tavęs. O kuomet aktyvi diena, ar ten užsijėmė, sportuoji, darbas, ten veikla kažkokia, tai tu net nepajausi ant savo kūno to. Jo, nes tu dažniausiai yra kalorijų deficitas, kurį reikia kažkokiu būdu padengti. Ir, taip. Ir galbūt darant didelės endurance treniruotės, tai valgyti ledus yra teisinga strategija. Nu. kas vėlgi pradžioje atrodo, kad taigi aš sportuoju, aš negaliu, ne, to... Man reikia, nes tai yra, čia yra daug kalorijų vienoje vietoje ir aš tų kalorijų ką tik daugybė išdeginu ir aš dabar galiu ryti ledus tiek, kiek noriu. Ne, bet be abejo, jeigu pirmas dalykas, tai maisto pagrindas turi būti tik nu, pilna vertė mitybai, ar ne? Jeigu pilna vertė mityba, viskas yra su mityba tvarkoj, tai tada nu, nėra problemų. Tie nusukimai į šalį, nu, aš tai nematau jokios problemos. Tiek ateina laikas, kada tu... Kuomet yra pilnavertė mityba, tai ne tiek ir norisi tų nusukimų į šalį, ar ne? Jeigu tu tvarkingai valgai, ar ne, yra kažkoks režimas, sportuoji, ten ir leidi savo suvalgyti ir tų ledų, ir to šokolado, ir tos picos, ar ne, tai tu pajunti, kaip ateina laikas, kad tu jų nebe tiek daug nori. Taip. Nes jeigu tu pastoviai save varžai, visą laiką žmogus esi to įtampoj, kad tu šiandien negalėsiu, rytoj negalėsiu, poryt negalėsiu, nu va, už keturių dienų sekmanės, tai va, sekmanį jau galėsiu. Ir tu kiekvieną dieną gyveni ant to. Tau tai yra prizas, tau pizza tai, yra prizas. Taip, kiekvieną dieną yra tau ta įtampa, tas nervas, kad tu pastoviai galvoji, kad tu belia kaip nori, bet tu negali, tau negalima. O kodėl negalima?
Nes tu pats taip sugalvojai. Nes pats sugalvojai. Arba tau pasakė kažkas, ar tu kokiam Instagram'e pamatei, kad negalima, nevalgyk, viskas baisu. Taigi ne, žmogusgi nesiruošia kokiam fitnesui, ten visi profesionalūs, tie fitneso kultūrizmo atstovai, tai jau kitas, kita kalba eina. Taip. Ten jau kalorijo grameliai, ten viskas turi būti suskaičiuota. Bet kai esi paprastas, mirtingasis, gyveni normalų gyvenimą, tai aš nematau, kodėl reikėtų save taip į tos tokius stiprius rėmus įstatyti. Nu ir tie stiprus rėmai daug padidina šansą, kad tu greičiau mesi visą šitą, kur... Tai vat būtent, nes tiek ateina laikas, kada žmogus, nu, pratrūksta. Taip, arba tavo... Taip, viskas. Man dažnai būna tokia situacija, kad tiesiog pagal darbus dažnai išsimušiu iš va šitos rutinos, kurioje praleidus kelias savaitės toje va treniruočių rutinoje ar toje, kur sveika mityba, fizinis aktyvumas, viskas tvarkoje ir staiga tu atsiduri kažkur kitoje šalyje, projektinis darbas, viskas yra bardakas, valgai tą, ką yra šone, kartais nevalgai ir tada vėl atrodo sugrįžti į aną, į tą režiminį tokį gyvenimą, atrodo, koks suvaržymas. Bet iš tikrųjų būna daug didesnė laisvė, nes tau tu visada gerai jauties ir tu nenori tau užtenka varškės, tau užtenka paprastų dalykų ir tu tikrai nesvajoji kiekvieną dieną apie picas. Kuo tu mažiau picų valgai, kuo tu mažiau picų nori. Čia yra būtent. Labai šitą visą laiką reikia atsiminti, kad aha, reikia tiesiog nustoti tai daryti ir su laiku jau to nebesinarės. Aišku, visą laiką pradžia yra sunku. Visą laiką yra sunku. Taip. Bet ateina tas laikas, tas skirtinis taškas, kuomet tu taip supranti, kad o, kad aš net nenoriu. Važiuoju pro McDonald'o ir net nenoriu. Gali ramia širdim pravažiuoti. Jo, ir man jis būna toks pasidaro, kad junk food'as toksai, nu, kaip bauda, kad tu, aš tikrai dabar noriu į savo kūną dėti. Taigi čia dabar, viskas taip gerai veikia, kam man šito reikia. Ir dar kai supranti, kad tu tikrai gali iškęsti porą valandų nevalgęs, ar netgi pusę dienos, tau tikrai nėra būtina ten susikišti pusę batono dabar į save. viskas vyko proto ribose. Viskas yra gerai, manyčiau. Jo, nes savęs neužparinimas irgi yra labai svarbus, kiek tu gali savo patogioje pozicijoje praleisti ir jeigu tavo treniruočių grafikas tau leidžia gyventi, tau jaustis patogiai ir gyventi gyvenimą, kokį nori, tai taip. Tada ir bus rezultatas. Tu nebūtum tiek metų dariusi bėgimo ir tokio tiek daug disciplinos reikalaujančių sporto, jeigu ta disciplina neneštų malonumo kažkokio. Na taip. Aišku, ne visada jinai yra maloni, bet tie vaisiai, kuriuos tu paskui skini, va, tie yra malonus. Taip. Tas pats visas juodas darbas, be abejo, jisai yra labai sunkus, labai varinantis. Jisai man patinka, bet kartais jis tiek tu būna vidinių dvikovų galvoje, galvoji, kam aš tai darau, bet tada pagalvoji, prisimeni, kaip buvo gerai, kaip varžybose būna gerai, kaip smagu yra geri rezultatai, koks yra geras tas jausmas, tada supratau, gerai, viskas čia gerai, reikia. Ir būti pasiruošusi. Reikia. Jo, nes be juodo darbo tu niekur nieko nepasieksi, jeigu tai būtų lengva, visi tai darytų. Būti, šitas yra labai daugelio neišgirstas. Taip. Jeigu tai būtų lengva, kas nors kitas jau būtų tai padaręs. Taip. Tai čia visi aplinkui tada darytų. Taip. Jeigu būtų taip lengva į tas olimpines nuvažiuotų, tai čia va kas antras ir važiuotų. Atsisėdų biletą, nusipirkau ir nuvažiavau. Bet kad tik nutrūko labai mintis man. Sugrįž gal. Gal sugrįž. Tai tu... Daugiau šitų, daugiau sportų dabar apsiribojusiasi tik bėgimu. Taip, tokį, kas yra... Iki, kad prasikvalifikuoti iki tokio, kiek tau trūksta dabar? Kol kas dėl viso šitos pasaulinės pandemijos situacijos visi kvalifikacijos, viskas yra įšaldytos, sustabdytos nuo Liepos pirmos. Tai yra, kad negali, nesvarbu, dalyvauji varžybose, gali ten įvykdyti normatyvos ar kažkas, bet jie bus nebuvo įskaitomi. Tai iš naujo prasidės normatyvų vykdymai nuo gruodžio pirmos
O varžybų sezonas prasideda nuo sausio. Tai vat kol kas, kadangi reikia 5 įskaitinių startų, aš kol kas turiu tik 2, man atrodo, ar 3, tai dar nelabai galiu kažką tiksliai pasakyti, kaip man yra, kaip man sekas, nes iš viso važiuoja į mano rungtį 48 sportininkės. Mhm. Tai aš gal dabar esu 60 kažkur ten, bet vėlgi aš neturiu dar pilnų taškų, nes nesu 5 startų neturiu. Mhm. Tai dėl to dar yra sunku kažką pasakyti. O kaip jautiesi? Kaip atrodo? Kaip... Nenoriu prisikarksėt. Laikau pirštus sukryžiavus, kad viskas eina teisinga linkime, sakykime taip. Viskas vyksta taip, kaip treneris sako, viskas vyksta pagal planą. Puiku, nes tu, pagal tai, ką tu šneki apie sportą ir apie požiūrį į šitą į konstruktyvų tokį prieimą prie rezultato, tai turėtų viskas skamba kaip tokijus. Tikiuosi. Kaip? Tikiuosi. Tikiuosi tokijus. Puiku, aš... Ar dar tęsiam? Ar čia tokia gaida galim ir baigti? Tokio gaida. Tokio gaida? Kiek vis? Nes po to vėl pusantros valandos turėsim medžiagos, kurią reikia iškirpinėti. Nes šitie podcastai būna užsitęsę iki nebegalėjimo. Taip, yra dar mūsų netyčia tapusi tradicija. Tai yra... Mes kiekvienam sugalvojame įteikinėti jo nuotrauką. Kurią iš kur nors geras. Gauname ir įrėminame. Tai tau įrėminame kaitus. Jėga. Labai džiugu, kad pataikėm. Šitą spėjom. Šitą tekom spėt. Labai, ta prasme, čia viena, čia pas šeimos draugus vestuvės. Puiku, nes aš nežinau iš tos nuotraukos konteksto, aš tik tai... Jo, čia draugas išlipo iš vandens, su jo pasisveikinu, sako, gal nori prasiplaukti, aš taip su suknelė, su aukštakulniais, sako, palauk, nusimsiu aukštakulnius. Nusėmiau aukštakulnius, jis man davė savo trapeciją, kaitį ir aš nuėjau paplaukti. Tai vat ant tiek man šitas sportas prie dušios. Aš nežinau nuotraukos background, aš tiesiog pamačiau šitą nuotrauką ir jo, spausdam tikrai gera ir to. Tai čia puikus pagautas momentas, kas ir yra action sportsai tavo. Jo, tai va, nesvarbu, suknelė, vestuvės, nevestuvės, makiažas. Jeigu yra vėjo ir aš esu ant kranto, tai greičiausiai pamatysit mane vandenį. Super, tikiuosi daug tave matyti vandenį ir per televizorių. Na, dievo jausis. Tai. Ką? Ačiū, iki visiems. Ačiū, Mantvidai. Kiek mes šį kartą?